Labą dieną, mokiniai. Šiandien mokinsimės apie pagrindinę paprastosios trupmenos savybę. Reiškia, tas trupmena, pavyzdžiui, viena antroji, jinai turi kažkokią savybę, kažką galima atlikti su to trupmena. Ir dabar klausimas, ką? Tam, kad išsiaiškintume, ką galima su juo atlikti, pradžiai nusipieškime 4 kvadratus. 1, 2, 3 ir 4. Ir pirmą padalinkime į 2 dalis, antrą padalinkime į 4 dalis, trečią padalinkime į 6 dalis, o ketvirtą padalinkime į 8 dalis. Štai. Ir dabar paimkime ir nuspalinkime kokią nors kitą spalvą, kad būtų aiškiau. Pusę kiekvieno to kvadrato. Štai čia nuspalvinau pusę, čia nuspalvinau pusę, čia nuspalvinau pusę ir čia nuspalvinau pusę. Ir dabar pažiūrėkime, kokias aš gavau trupmenas, ar ne? Čia vieną daiktą padalinau į 2 dalis, o paėmiau vieną dalį. Čia daiktas padalytas į 4 dalis, o paimtos 2 tokias dalys. Čia daiktas padalytas į 6 dalis, o paimtos kelios, 1, 2, 3. 3 dalys. Čia daiktas padarytas į 8 dalis, o paimtos kelios, 1, 2, 3, 4 tokias dalys. Dabar žiūrim, kuo šios trupmenos panašios. Šios trupmenos ir panašios tuo, kad jos kiekviena iš jų parodo, kad mes paimėm pusę daikto. Tiek šito daikto pusę paimėm, tiek šito daikto pusę, tiek šito, tiek šito. Reiškia, iš viso šitos trupmenos visos yra viena kitai lygios. Ir mes galime dėti lygybės ženklus tarp jų. Tai čia tokia trumpa įžangėlė pagrindiniai paprastosios trupmenos savybei. Dabar pasižiūrėkime, ką iš šito pavyzdžio galime gauti. Turėjome vieną antrąją. Ne? Persirašykime dar kartelį. Dabar pažiūrėkime, jinai yra lygi 2/4. Kas atsitiko su paprastosios trupmenos skaitikliu ir vardikliu? Jie abu padvigubėjo. Padvigubėjimo mes rašome kaip daugybę. Kart 2 ir čia, pavyzdžiui, kart 2. Ar ne? Ir tai lygų skaičiuojam. 1 × 2 bus 2, 2 × 2 bus 4, reiškia 2/4. Mes padauginame skaitiklį ir vardiklį iš vienodo skaičiaus ir trupmenos nepakitėm. Buvo 1/2, jinai yra lygi 2/4, mes tą ir gavome. Pamėginkime dar vieną pavyzdį. Pavyzdžiui, turėjome 1/2 ir jeigu mes padaugintume skaitiklį ir vardiklį, dabar ne iš 2, o tarkime iš 4, žiūrim, ką gauname. Gauname 4/8. Tai yra trupmena, kuri taip pat lygi 1/2. 4/8 ir 1/2. Šios dvi trupmenos yra lygios, mes tą ir gauname. Reiškia, pirma dalis, grįžtume prie to, ko mes mokomės šiandien. Mes mokomės pagrindinės paprastosios trupmenos savybės. Reiškia, pirma dalis tos savybės yra tai, kad mes trupmenos skaitiklį ir vardiklį galime padauginti iš to paties skaičiaus. To paties skaičiaus. Ir trupmena nepasikeis. Tai yra pirma pagrindinės trupmenos savybės dalis. Žiūrime, kas toliau. Ir toliau bus truputį paprasčiau, nes lygiai taip pat, kaip mes dauginame skaitiklį ir vardiklį iš vienodų skaičius, lygiai taip pat mes galime ir padalyti. Tarkim, turėjome 3/6 ir jeigu mes tiek skaitiklį, tiek vardiklį mes padalytume iš 3, abutų ir skaitiklį ir vardiklį dalėme iš vienodų skaičiaus, būtinai iš vienodų, mes trupmenos nepakeitėme, mes pažiūrėkime, vėl gavom 1/2, o viršuje mes įsitikiname, kad šios dvi trupmenos yra lygios. Reiškia, jeigu aš, pavyzdžiui, turėčiau
250-250-ųjų aš labai lengvai galėčiau paimti tiek skaitiklį, tiek vardiklį, padalinti iš kokio nors skaičiaus, pavyzdžiui, iš 10 ir gaučiau visiškai normalią lygią šitai trupmenai. Gaučiau 5/25. Nes padalinau iš vienodo skaičiaus. Reiškia, mūsų pilna pagrindinė paprastosios trupmenos savybė yra ta, kad mes skaitiklį ir vardiklį galime padauginti arba, reiškia, šitoje vietoje reikia mums pasitaisyti, nes ne tik dauginti galime, galime dauginti arba dalyti iš to paties skaičiaus. Ir su trupmena niekas nepasikeičia. Ir tai bus svarbu tolimesniam pamokom.